Sveiki visi su misiems į Craft komandą, su manimi dar yra Mr. Iris Craft. Ir ačiū, kad užtrenkiai. Ir karočio, dabar jau yra mūsų 17 epizodas, ane? Tai va, ačiū, kad žiūrite mūsų 17 epizodą. Ir šiandieną, ką mes darysime, tai aš planau daryti medžių fermą. O Airi, ką tu planavai daryti? Tai aš tai toliau statysiu savo miestelį, nes dar vis nepabaigiu nei pradedu. Tai gerai. Tai gerai, tada tu daryk tą, o aš darau medžių fermą. Ir jo, tai va, pradėsim. Dar ką noriu padaryti, tai nuėt nušėrint tuos šypus. Ai, nu. Gerai. Ai, nu. Nes reikės taurį greit daryti. Jo. O jau taurį. O, blemba, kiek čia daug. O, blemba, kiek čia daug. O, blemba, jau reikės žudyti. Ne. Gerai, to jau spalauk. Einu aš statyti. Tai va, pagaliau pradėjau filmuoti, nu ne pagaliau, tiesiog pradėjau filmuoti su DxStory, kadangi frapsai kažko pradėjo bugintis, net tik paspaudžiu filmuoti, iš karto net neleidžia nufilmuoti, tai atsisinčiau DxStory ir pažiūrėsim, kaip čia gausis, pasakykit, ar kokybė pagerėjo, ar kažkas geriau, nu nežinau, iš tikrųjų, aš net čia jums spręsti jau, nežinau, čia jūs žiūrit video, pasakykit, ar kokybė pagerėjo, ar ne, ir jo, ir įvertinkit jo. Tai va. Ir paskui ateisi parodyt, čia pas mane pasikeitimą. Aha, gerai, aš tik tais apkerpu tuos čigonus, vagius, ubagus. Gerai, nes aš jau manau, kad greitai galėsim ten pradėtą visą procesą nu, statymą. Nu. Jau ir toj Vilnos turėsim tiek, kiek reikės. Nu, tai gal... Nu pradėt galėsim. Aukščio statysim. Nu jo, bet galėsim nors pradėt, žinai. Nes raudonų vagių tai daug yra. Labai puiku. Gerai. Tik tai jis neapsikerpa jos. Nu, apsikerpa, bet labai sunkiai, žiauriai. Gerai, dar ten geltono liko. Tave reik nukirpti. Ir tave. Gavau 18 raudonos. Nice. Biskelį ne nice. Nu, pradžiai, pabiškiai, Gerai. Sivažiuosi. Mes dar net lovų nepastatėm, ateik permagas. To jau. Nes po to tai žinai, kas bus. Mirsim kartu ir bus baigta. Nu, nebūtų gal baigta, nes... Nu, ne, nu, bet stie. Vieną jau kartą skridai. Nu, jo. Iškoj. Ir, matai? Jo. Gerai. To jau stein aš namus pastėlos jau. Ne. Tai jaus, aš dedu Vilną. Kurio čia mano procesorius galvos blogai dirba. Kul tu pasakai pastatį lovas, aš dar procesinau, ką tu pasakai. Kas? Kažką man išmetė. Balkonė mėgos. Nu kažką man išmetė, nežinau. Aišku. Gerai, einam tada. Ne, tai apačioj. Čia. Gerai. Einu. Neleidžiam, maigu, tai va. Biški čatas. Čats. Čatas? Savo generonu. Generatorius? Nu, tu ką tik džioninai įsigėjimą tik. Ai. Nes aš visą tą buvau, kol tu nebuvai čia. Gerai, tai tada pasiemu medalų, kaip ir sakiau, darysim šiandien medžių fermą. Nedidelę aišku, nes ir taip jau daug medienos turim. Svarbiausia, kai esai fermas darytis. Bet manau, jau greit jos nepliks tos daug medienos. Nu jo, nes dabar ir tai liko jau 5, 4, 6, 5 stekai. Nu... Nemirsi gal? Mir tai nemirsi, bet... Gerai, tada man reikia sardo. Reikia iron, itemus pasigaminti. Ir tai mes Irono nedaug turim, jau reikės ieškotis naujos vietos. Ne, jau reikės po šito arba kito epizodo jau vėl mainintis. Jau. Tik pasistačiau, tik pasigražinau viską vėl, karoči. Būdykšta, ne. Gaidys. Nu, bet palaman, dabar reikia daryti dar tos limitus, kad jie užaugtų. Nu, kad tipo užaugimo limitus. Žinai, kaip būna, uždėti ten ant viršaus. Ai, nu. Tai va. Gerai, tu daryk, aš čia statysiu po biškį. Pažiūrėsiu, gal kažkas išeis per šitą epizodą. Nu, man irgi gal tikėkime išeis. Gerai, einu aš. Nu, eik. Tik nežinau, ar kur to medžių fermą. Lauke, prie namo. Gal, gerai.
Čia nais iš kartų du tuos. Ok. Jau matau. Ir kur blema dabar daryt būtų galima gražiai. Nedidelė šiaip darys tokia. Ne, didelės mumeriai. Kaip iški pasigaminau šitų. Va, šio vėliau aš nepasėmiau katyčių. Blema, dabar nelabai žinau. Man pačiam blemba. Bruh. Gerai. Kas tu yra? Ką žinau, šį čia kur nors darysiu. Gerai. Gerą vietą ten bus. Kas žiūrai? Čia nais kur nors, va taip. Tu durnas per aukštas bus. Taip. Per aukštas? Nu, bramo, gal normaliai bus. Normaliai, manau. Ne, normaliai. Nu gerai, turėtų būti viskas gerai šitas. Ir kas kiek blokų daryt? Kas? Kas? Keturis. Gerai. Pelempa. Kas yra? Ne tos spalvos pasigaminau tą... Ką tą? Fensą. Čia tau gerai. Nu aš profas, nu... Tik aš tai galiu padaryti. Tai iška. Vienas, du, trys, keturi. Tu mokis skaičiuoti. Vienas, du. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Gerai, šį čia, tada 1, 2, 3, ir tada vėl. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, bret. 3 ir 4. Ne ten. Iš kur jis? Iš kur jis? Trečias, keturis. Gerai. Taip, palauk, kam aš tai padariau. Nu, nežinau. Gerai, tai tada taip. Taip, taip, keturi čia. Kiek turi čia? Taip. Tada viens, du, trys. Vienas, du, trys. Tri, viens, du, trys. Keturi, viens, du, trys. Viens, du, trys, šiki, viens, du, trys, vieni, gyveni, kyli, rankas, iškyli, blamba, blogai suskaičiavau, kojas iškyli, nu blogai paskaičiavau, pas mane matmintis, nu jau čia ne mano problema, žinai, kad kai šokinėjai dabar gali nukirsti bloką, jo, tai ką tu žinai, pat žinau. Tai gerai. Skriksim, rėksim. Šyksim. Gerai. Ne, normaliai. Gerai, šičia gerai. Ką tu šia darai? Prikošė. Tai galėjai biškį toliau, nors bet gerai. Ai, gerai. Nuo kito epizodo galės man jau padėti šitą statyti meselį. Ką? Gerai. Padėsi ar ne? Iš ką šūdą panosi? Kalbu, kad miestelį statyti nutipo toliau. Padėš tau miestelį prie miestelio. Ai, vienas arčiau, vienas arčiau, blagai suskaičiau. Nu, reiškia, dar netobulai skaičiuoju. Matematikos šiandien dvejetas. Žvengiščio. Gerai, viskas padara. Padara? Pida. Gerai, nu padariau. Davai, kada nors padarysim tokį dalyką kaip... Pas tave kanalę. Kokiam kanalė? Aš neturiu televizijos. Per TV3. Per LNK. Ne, normaliai. Bus gerai per TV3. Tikėjimės, kad aš ne per garsiai išneku ir man nėra to brrrt. Tojau sugrįšim. Nu va, po perkūnais grįžom į... Aisim bulbą sadinti. Bulbas, suprantaki. Nu, bulbas, blia.
einam sodint. Šiandieną, blembo, mes bulbas einam sodint. Kažkur turėjom vieną bulbą. Bulbą sodint parodysiu, kaip reikia. Nusiperki vieną puslą laus. Rado bulbą. Dabar parodysiu, sveiki. Dabar palaukit, o jau sugrįšim su rubrika. Sveiki, su jumis laida Kaip pasodinti bulbą. Taigi, turite bulbą rankoj. Nu, nežinau, iš kur jūs net tą bulbą pasimsit, bet gerai bus, kur pasimsit. Tai turite bulbą rankoj, ne, nevalgot, ne. Ainat, pasiemat tokį daiktą kaip hoe, kažkaip taip pavadinta, hoe. Hoe yra labai kovinė mašina. Jeigu paspaudžiat mygtuką, šį čia, jūs padarot skylenę. Tada paspaudžiat ant šitos dervos, ane, dervos, ane. Paspaudžiat savo dešinę ranką ir pasodinat bulbą. Ne, laipiokit, nes galit sugadinti viską. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šitą rubriką. Susitiksim iki kitos. Tai va, čia kažkoks perėmė mano kamerą, čia pastatė bulbą kažkoje pasodino pas mums, nu tai ir gerai. Ir va, kaip matot, jau du medžiai užaugo, tikrai veikia šitą sistemą, kaip matot, neauga, limitas yra. Ir vienodai medžiai auga, taip yra labai gerai. Nusikirsim medžius, nežinau, gal kas antrą epizodą, kas pirmą, kas vieną epizodą, nu, priklauso nuo tiek, kiek jie augs. Aišku, iš karto galim pamatyti, kad auga tikrai efektyviai, greitai, nes pirmai... Tik spėjau pasodinti tą ir jau, jo. Tai va, sugrįžtam prie Airio. Airi, ką tu ten norėjai parodyti čia visiems? Nu, tai parodyk, tam pasikeitimo tai yra biškiai. Nu, bet aš supranti, tas... Nu, gerai, palauk, aš tai, nu, biškiai purvinas būsiu su purvinom rankom. Aš matau, ta su purvinom rankom bėga, blemba, su akmeniu rankoj. Kur tu esi? Aš prie tavo... Padėkit! Kur tu esi, ubagė? Je, hebra! Hebra! Virvė! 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 Kur tu esi? Virvė! Ai, žinau. Turiu maisto. Va, duodu morką. Dar vieną duodu, dar trečią. Va, dar ketvirtą duodu. Palauk. Hebra! Išimsiu šitą vištą maisto. Hebra! Gelbėk! Gelbėk, tokį kirsio akin, nieko nefotkinsi manęs. Duodi virvą. Virvę! Palauk, aš man atrodo turiu virvę. O, tai kaip įlipt, ai va. Ačiū, ačiū tau labai, aš atsilyginsiu tau. Va, morku duosiu, pas mane žinok, bulbų visko yra, aš tau... Nu, viskas, daugiau iškvėsiu policiją. Policai. Tai pasitrauk, nu. Policai. Gerai. Gerai, garačia. Nu. Kaip mato, čia dar nepabaigiau statyti šito. O kam čia dar vienas duris, jeigu aš įeit ir pro vieną smoku? Nu tai čia tipo vienas tėvų kitus bobos. Ne, nu gerai, išeik. Nu gerai. Čia jau tą namą vis tiek žmonės matė. Taip, matė. Tai pasačiau vieną šitą dar. Jo, ir dabar va pertruksiu tave, ne? Pertruksiu, jo. Nu taip paimsiu ir pertruksiu. Bet karočia, galiu pasakyt, kad šito epizodų bus daug. Jau kaip matote, dabar jau yra 17 epizodas ir mes... Dar ne per daugiausiai pasidarėm, bet gražu. Bet yra gražu. Ir vat kaip matot, čia bus viskas taip padaryta, tokie miesteliai, tokie bokštai, viskas gražiai, ne, Airi? Jau turim suplanavim viską mes, dabar tik tais reikia atlaiko. Ir patikėkit mumis. Ir viskas bus, viskas yra normaliai. Tai... Mano Minecraft'o soundų nėra, jo gali. Tai, kaip matot, pastačiau du tuos, nu šitas. Nu. Kaip jie vadinasi? Tai čia tie šuliniai. Nu jo, šulinius du pastačiau, čia tipo vienas miestelio savininko, tai jis viską turės privačiai. Nu baik, nu. Taigi, kam tas reikalingas buvo? Ai, nu gerai. Baik, dar čia. Ateik, ateik, operatorius. Nu. Mes čia rajone nufilmavom kino. Janai, kujanai. Čia vat jau renkasi žmonės, kaip matot, apžiūrinėja, va, miestelio vada. Ne, tai... Pala, debilas, nu ką tu darai? Aš debilas, tai dėl to... Gerai. Ne, šičia reikimės. Ai, nu. Davai. Davai. Tau, pala. Bet tik ne pats neįkris. Tik čia. Pala, tegul šoka. Pala, bėg. Ne, tu eisi, čia eisi. Čia nais, tu veik, čia nais. Va, pala, eisi mane, čia eisi. Gerai.
Va, čia, čia, čia. Jam baimestų jį tą duodą, nu. Pala, tai tu stovėk, kad tu įstumk, nes jis mane čeisna. Tu įstumk. Tu eik pro kitą pusę, netrenk, taigi jam vieno hito reikia į viską. Jis va, stumk tu jį. Eik į kitą pusę, kaip tu įstumi. Ateik čia, nu blemba, jis mane muša. Jis mane, pasižiūrėk dabar, kurį muš. Jis eina link manęs. Nu taigi nemušk tu jo, taip. Ne į tą pusę įmuši, tu supranti. Taigi... kaip tu nesupranti, palaugi, blemba, nu, išlipk. Jisai ne tave followina. Tu nesupranti? Žiūrėk. Nu, tai kad tu nesąmonę dabar padarėjai. Gerai. Tu tokia totalė nesąmonę padarėjai. Tau tik reikėjo įstumti, o tu jau jam du free hitus įkirtai. Gerai, palauk, įmest vėl, įmest vėl. Tai aš tai negaliu dabar jo įmest, nes man vieną gyvybę likom. Palau, pavalgu. O eik tu, viskas, GG, Ignasio. Nes tu su savo durna galva nesugebėjai padaryti to, ko reikia. Gerai, nereikčiu. Įeikime į pavalgyk ir viskas. Tai tą ir darau. Čia. Gerai, jis dabar mane followina. Nu, kad ne. Gaidys. Tai tau reikėjo nuimti šitą. Aš nuimsiu. Kol tu nuimsi. Gerai, eik, imk tu jį, užimk ir karočiai įmetam į tą duobį ir ten paliekam, paskui atversim ir turėsim vieną vilą. Nu, tai dabar žiūrėk, jisai lipa ir tu jį stumsi, palauk. Nu, tai gerai, tu lipa, žasinis. Va, nu stum, ble, o eik tu tavo reakciją, tai totaliai tau reikėjo tik užtrenkti jam vieną. Karočiai, tavo reakcija tai best atsitatičiai. Jau tris pramysni kartus. Kiek tu gyvybė? Dvi, to jau susirgi nereikia. Taigi pavalgiau. Tu gal paskolin biškį? Blamba, kaip nervina, pala. Kročia, tu nenori sustabdyti? Galiu. Nu, grįžam. Ir nėra jokio čia daikto. Dingo. Gerai. Tai žodžiu, pagražinau dar biškį tarpmą. Jeigu kažkam įdomu ir tu nerodai lopas. Nu, tai nes tu su savo reakcija. Nu, ką tu mindai mano javų daržus? Va, užšoksiu. Va, ne, ten pataikiau. Eik, tu zau, aš dabar per tave karočiu. Nu va, nu tavo reakcija. Aš nieko nepadarau ir tu karočiu. Su healing. Kaip tu čia šneki? Karočiu, tu žinai, ką aš turėjau. Tavo reakcija šiandieną tai gera. Gerai. O jezu, nu karočiu. Žodžiu. Nu jo, šiandien bus epizodo pabaiga čia. Kus čia per kyvas, čia reikės eit. Davaisim. Nu, pasidarysim laiptus į apačią. Gerai. Nu, gerai. Nu, tai va. Žodžiu, su jumis buvom Sikraftingas ir susitiksim kitam epizode. Ačiū už bulvę ir iki.